Nesidžiaukite, kad jūs viską žinote, kiti ne. Nes reiškia, jūs protingiausias tam kambaryje ir jūs nebeaugat. Ant tiek, kiek žmonės kalba apie tai, kas neduoda jokio rezultato, kas neturi jokios prasmės, gazdina. Kogi man reikia, kad tu įsidirbi daugiau? Žmonės būna iš anksto, eina į netinkamą rinką, kur nėra pinigų. Žinote, yra nišas, kur nėra pinigų. Nu, kaip auksinį narvelį papūgom. Nu, nėra pinigų, tiesiog nėra, nebuvo ir nebus. Ir eina tenai, kovoja. Tuo, kad nepaskaičiuoja. Ar iškas, žiūrėkit, kad pas jūs kažką įsigys ar pasinaudos, jis atsikys kažko kito. Pas jį neatsiras taiga, kad jūs sukūrėt, atsiradot rinkoj, tokie nuostabus ir faini. Pas jį staiga atsiras pinigų, taigi nerealu. Pas jį tiek pat buvo, kiek ir buvo. Ir atsiradot jūs. Ir dabar jūs turite sakyti, pas mane geriau. Atik pas mane. A jeigu tu išdirbai daugiau, tu nepirsi daugiau BMW. Tu pirsi Porsche. Jeigu tu išauksi dar daugiau, tu pirsi Ferrari. Suprantate, kaip įdomiai. Tai yra skiriasi nišos. Mesgi neperkam, nežinau, 10 porcijų ledų, ar ten, nežinau, kažką vyno ten, to pačio pigiau. Nu, to pat, mes sakom, mums duokit kokio nors ten. Šato, bardo, ten, bla, bla, bla. Viskio mums duokit 18 metų. Telefoną duokit man. Ašgi neperku, uždirbau, tai dabar pirksiu ne iPhone už 1,5 tūkstančio, nupirksiu 6 Samsungus po 200. Taigi mes to nedarom. Aš žmonės galvoju, kad taip darys. Tai dar vienas naivumas. Nu, čia galiu labai giliai leisis, bet čia laiko neužteks. Suprantat gairės, kaip mąstyti? Ir tai jūs išlaisvins. Kas įeina į verslo modelį? Kas tai įeina? Tai įeina visa grandinė veiksmų iki rezultato. Tai yra iki pardavimo arba pajamų. Jeigu jūs negalite suformuoti vienu sakiniu verslo modeliu, jūs negalite nieko. Ir visi tokie, nu aš grįžtai, ne, visi tie sapolėjimai, kad ten va, čia mes ten pakeisim, nu niekam neįdomu ir tai yra nerealu. Jūs turite aiškiai suformuoti. Neįtikėtinas procentas verslų bankrutuoja, ne, idėjų žlunga, nesigyvendina ir taip toliau. Kodėl? Nes būtent nesugeba suformuluoti verslo modelį. Tai yra, o kaip tu uždirbsi pinigus? Aš vėliau papasakosiu, kaip pritraukti investicijas, kas yra startuolis, kaip jie auga, dabar aš kalbu apie tokį, nu, dinozaurišką, tikrą, jo, realų verslą. Ir toliau versle yra toks dalykas, kad ką, jeigu versle, tai reikia bandyti uždirbti pinigų. Ne, mąstymas, psichologija, komunikacija, pasaulio tendencijos, inovacijos, technologijos, investavimas, žmonės, darbuotojai, ne psichotipus. Jūs duokit, kiek reikia, jeigu jūs norite. Keista. Visai nesusiję su pinigų uždarbiu. Taigi, labas vakaras visiems. Sveiki, su jumis sveikinas Alliansium tobulėjimo ekosistema ir aš esu ambasadoris Astijus. Tai sveiki visi. Šį vakarą turime tokią transliaciją, jos tema yra apie santykį su savimi ir santykį su kitais. Tai turėsime neužilgo prisijungs prie mūsų savigdos treneris Evgenijus Černiš, jis žadėjo atsinešti keletą testų, prasitestuoti mums patiems, visiems kartu, kad gautume geresnius rezultatus savo kasdieniniai veikloje, galbūt kažkam reikia pagerinti patį santykį su savimi, gal trūksta kažkokio pasitikėjimo, gal dar kažkokių klausimų kyla, tai apie visą tai šiandien ir pakalbėsime. Tad ruoškite klausimus, rašykite juos į komentarus ir būtinai juos užduosim Evgenijui. Na, o pradžioje transliacijos aš paleidau ištrauką. Ištrauka buvo iš nesenai vykusių, nu kaip nesenai, rudenį, pavasarį. Pavasarį vykusių mokymų, kaip uždirbti daugiau. Ir aš tai padariau neatsitiktinai tam, kad jūs suprastumėt, kaip vyksta, kaip atrodo mokymai ir kas tenai kalbama ir kaip tai viskas atrodo. Todėl, kad visai neužilgo turėsime naujus mokymus pagal Evgenijaus knygą Žmonių ir pasaulio valdymo schemos. Jie prasidės vasario 1.
Tai laukime visų, kurie dar neįsigijo, laiko dar yra. Ir siekite naujienas. O tuo metu aš pasisveikinsiu su tais, kurie mus žiūri. Tai labas Virginija, labas Vaida, labas Sonata, sveika Danutė, Inga, malonu jūs matyti, labas Lina, labas Sona, Ligita, Mario, Viktorai, Jūratė, sveiki, sveiki, sveiki. Tai labai smagu, kad esat su mumis. Na kągi, ir pamažu mes pradėsime. Taigi, labas Evgenijau. Labas Astijau, labas draugai, mes vėl čia. Pabandysim ką nors sužinoti naujo, gero, naudingo. Tikiuosi. Taigi. Tai kaip nenaudingo? Būtų nenaudingo, niekas nežiūrėtų. Mes kai čia nerodom. Šokių kažkokių, ne? Šau nebūnate. Būtų naudinga. Emocija, koncertas, irgi smagu. Kitokia nauda. Kitokia nauda, taip. Taip, tarp kitko esu matęs kažkokį laivą, kur tiesiog leidžia muziką. Ir žiūri žmonių gyvai, visą minę. Tai taip aš praeidamas pažiūrėjau ir galvoju, tai negi žmogus pats nesugeba pasileisti muzikos iš YouTube'o, iš bet kur. Kitoks pasaulis dabar jau, ne? Reikia kitokių dalykų. Taip, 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 būtent, kad kitoks. Būtent, kad kitoks ir labai įdomus. Jo, jis nieko nepadarysi, jis jau toks yra. Jis eina kažkokia, nu, kaip visada, jis evoliucionuoja, jis eina kažkokia kryptimui, reikia išgaudyti, jeigu norite čia blogai manyti, kad, nu, ar kaip aš susikursiu savo pasaulį individualų, ne, nes mes visi gyvename, nu, tarp žmonių, manyti, kad liksiu tas senas ar kažkoks, nesikeisiu, irgi tai yra, bus problemų, dėl to tikrai bus problemų. Todėl reikia eiti su pasaulį koja, aišku, imti geriausius, gražiausius dalykus. Būtinai. Taip, Astijau, kokios temos pas mus, einam gal iš karto. Gerai, tai aš paprašysiu dar visų, kas žiūri, pasidalykit transliaciją, uždėkit kažkokią emociją, tai padeda pasiekti daugiau žmonių. Mūsų tema yra apie santykį su savimi ir pasauliu, tai vat, kažkaip pradėjome kalbėti apie tą kitokį pasaulį, man toks klausimas iškart susiformavo, ar mes neprarandam vat, savęs, būdami toj socialiniai erdvėj, daugiau bendraudami internetu gal, ar iš vis žmogus kaip vienas yra labai daug laiko tos socializacijos, ar mes nepradingsim kažkur šitam skaitmeniniam pasaulį? Nu, čia toks liūdnas toks atsakymas mano bus. Nu, vėlgi čia toks, kas yra liūdnas, liūdnas tam, kas stengiasi suprasti, bet iš tikrųjų taip, principasgi iš vis šiem antroji tema yra, jo, kad apie testus, nu, tarkim, nuo ko pradėti, kodėl tai svarbu žinoti, kodėl svarbu suprasti save, turi tą santykį su savimi gerą, nu, reiškia suprasti save, ne, tada ir su kitais. Nu, žiūrėkite, problema yra didžiulė, kad žmonės pasimetė. Kas yra pasimetė žmogus? Jis tada pats nesupranta, ne kas jis yra, ne kur jis eina, nei ką jis daro, nei kokioje ten gyvenimo tikslai ir svajonės, jisai bando ką, kopijuoti kitus. Nu, toks, sakykime, vaiko protas. Ne, vaikas kopijuoja, kodėl, nes genetiškai taip įdėkta, ne, kad jis išgyventų, jis turi kopijuoti. Todėl vat, mes ir kopijuojam savo aplinką, ne, natūralų. Bet kai žmogus išauga, jisai turėdamas laisvą valį, jis gali pats rinktis, ne, ko būti, ne, ką daryti, kur eiti. Deja, žmonės nesirenka. Ir va čia tu teisingai uždavė klausimą, ar žmogus nepraranda savęs, kai jis žiūri, a, populiaru tai, vaikščiu su trumpom kelniam, o, dabar tokia plaukų spalva, jis vėl, ne, jo tame nėra. Ir tai liečia viskas, ir bėgimas paskui kažkokią šlovę, ar kažkokią tai statusą, gavimas kažkokią tai ten trečią diplomą, ar dar, ir bandydamas iš to puikuotis ir atsieit pasijaus pranašesnių už kitus. Nes kažkas pasakė, kad lyderystė yra svarbiausia, kad reikia būtent geresnių už kitus ir taip toliau, taip toliau, taip toliau. Ir taip to pasiekoje mes matome, nu, kas vyksta su žmonėmis. Koks didžiulis procentas yra, ne, alkoholizmo, savižudybių, skirybų ir taip toliau, taip toliau. Kodėl čia yra? Kad pasaulis blogas? Ką skiriasi arba ten geria dėl to, kad kiti? Ne, čia dėl vidinių traumų, vidinių va, to nesuvokimo ir taip, kaip rezultato energijos praradimo, prasmės praradimo, neturėjimo, nes viską, ką mes bando padaryti, suaugę,
neieškoti savęs, nesurasti, suprasti save, o bandyti kopijuoti. Ir atrodo, kad jeigu aš būsiu toks kaip tas, ar anas, darysiu tai, uždirbsiu tiek, man bus gerai. Nebus. Ir tai yra, mes matome. Mes matome, kai valstybės arba civilizacija gyvena prastai, kažkokie laikai sunkūs, tų depresijų nėra ir taip toliau, nes reikia išgyventi. Bet kai žmogus jau patenkina tas Maslow piramidės, visas pakopas, nu, pirminės, ne, jis jau pradeda galvoti apie prasmę, apie džiaugsmą, apie emociją. Ir va čia mes susidurėm su problemu. Todėl būtinai reikia domėti savimi, koks aš esu, kokie mano trūkumai, privalumai, kodėl aš toks susiformavau. Ir va čia jau toks ilgas kelias gyvenime. Ilgas kelias, manau, kad 10 metų mažiausia. Intensyvaus darbo, kad jau pradėtum jau taip suprasti save, o toliau dar reikia išdrįsti, daryti kaip tu nori. Ko vėlgi niekas nepalaikys, niekas nepritars ir bandys neleisti. Ir vat yra labai toks dalykas, įdomus, pasakysiu į pabaigą. Mūsų civilizacija technologiškai progresavo ant tiek, kad dabar darbo našumas darbas, robotizacija, vėliau padidėjo 25 kartus. Padidėjo. O žmonės vis tiek dirba 8 valandas, 2 valandas kelioniai, 2 valandas maisto gaminimui, porą valandų, nežinau, pirkimai kažkokių niekų, skrolinami taip toliau, 8 valandas miegui. Kiek lieka jam pačiam? Nieko. Kažkur kažką čia labai stipriai apgaudinėja. Labai stipriai apgaudinėja. Technologiškai, šiaip, mesgi galim nedirbti, iš vis, sistemos yra. Bet vat kažkaip tai padarė, ta ekonomika, ta vartojama, ar ten, nežinau, populiarumą, nespecialiai, niekas neverčia eiti pirkti naujausio kažkokios ten dizainerio suknelės ar dar ko nors, naujo modelį. Niekas nesako, bet kažkodėl norisi. Va taip ir gyvenam. Įdomiai, čia nukrypom į santykį tą, nuo santykių iki šito apie darbus, bet čia man ir klausimas, ar tikrai visi gali dirbti mažiau, ar kaip dabar kalbam apie tą 4 darbo dienų savaitę yra daugelį šalių ir pas mus čia girdėjau, kad darys kaip eksperimentą kažkokiai darbovietei, vienu žodžiu, žmonės, nu, ten principas yra toks, kad dirba mažiau, bet tas pats, sakykime, darbo našumas. Bet ar tikrai visi gali taip gyventi ar dirbti, nes nu, kažkaip dažnai žmonės galvoja, kad jeigu vat, galėčiau nedirbti, nedirbčiau ir ten kažką daryčiau, bet tiesiog tiek esam gal įpratę per į tą rutiną, į tą sistemą įėję, kad mums tiesiog nu, kitiems sunku yra. Jeigu leistų dirbti, kada nori, tai iš vis nedirbtume turbūt arba pasimestume. O tai, o čia tu palėtė tokį sudėtingą dalyką, ne? Tai to, ta realizacijos gieną pa žmogų, ar progreso gieną pa žmogų, kad žmogus turi kažką veikti, kam jis čia yra sutvertas, ne? Gyvūnas sutvertas, nežinau, daugintis, išgyventi, sakykime, žmogus ne. Nes jeigu to užtektų, tai mes būtume visi laimingi, visi gisotus. Dauguma nori atsikratyti kilogramo kito. Tai kaip? Tai išgyvenimui nėra problemų. O kiek pas mus problemų visokių, ne? Tai vat kažkas ne tai. Ir pavyzdžiui, pagalvokit dar kitaip, aš galvoju, ką jūs klausė. Nu, pagalvokite dabar. Mums visada žadėjo, kad tuo mes turėsime daug laisvo laiko. Visada žadėjo. Ir dabar žado su 4 dienom savaitėm. Tai yra melas. Konkretus melas, akivaizdus. Pažiūrim istoriją. Paskutinius nereikia daug. O, įmam 100 metų. Sakė, vat, jeigu nesu arkliu, tai su automobiliu, taigi greičiau. Liks laiko. Sakė, nu, nesu automobiliu kitą šalį, su lėktuvu. Liks laiko. Liftas. Liks laiko. Kompiuteris, skaičiavimo mašinėlė, ne? Mobilus telefonas, viską mus atseit pagreitins. Nu, reikėjo dabar anksčiau pasiskambinti, reikia sėdėti namie, lauk skambučio, ne? Dabar nereikia. Laiškas jūs, nežinau, su balandžiais, sakė, o dabar bus telegrafas, o po to bus laidinis telefonas. Dabar nieko nepasikeitė. Nes netoki, nu, niekogi nepasikeitė. Kaip galime tikėti toliau, kad bus 4 dienų savaitė? Nebus. Čia tas pats gydimas, kad žmonės įtikėtų. Gydimas, ta prasme, kai žmogų pudrina smegenis. Ne, kad va toj, nu ne tau, tai tavo vaikam. Aš aišku nesakysiu, kad tai yra kažkokia sąmokslo teorija, kad kažkoks sėdi ten vienas, ten, nežinau, dėdas ir tas čia viską mus daro ir jam vis negana.
Nu tai ne, čia mes leidžiam su savimi tai daryti. Mes leidžiam gyventi, mes va taip pasirenkam. Ir viskas, taškas. Ir dabar aš tai aišku netikiu jokiam utopijom. Čia bus mažiau. Aš manau, kad bus sunkiau dirbti, sunkiau išgyventi ir dar daugiau. O ne mažiau. Ir tai akivaizdu. Viskas technologijos pagreitėjo, visos technologijos produktyvumą mūsų padidino, greitis, ne, galim daugiau pasiekti ir vis tiek dirbam tiek pat, jeigu ne daugiau. Va, sėdim, va, 9 valandą ir tai va, kalbam, ne? Bet tai visos tos technologijos leidžia mums padaryti daugiau per tą patį laiką. Tai tik reikia galbūt, nu, ne visi moka gal pasinaudoti jom. Nu, čia realizacijos dalykas vėl. Ne, realizacija yra tas, ką aš paliečiau, kad kaip žmonės gyvena. Kad jie nesupranta savęs, ne, nežino, kodėl taip daro ir nelabai supranta, kas pasaulyje vyksta. Tai yra santykis su pasauliu. Prastas, ne, jeigu jis gazdina, nespėja, nesupranti, tiki jo, bet vis ir savęs, ko nori. Kur mes lekiam, kiek mums, kada mums bus gana, ne? Nu, tarkim. Kiek dar reikia? Sutaupyti, atidėti, užsidirbti. Realizuoti save, nu taip, gerai, čia yra prasmė. Padėti žmonėms, sukurti kažką nuostabaus, okay, bet viskas taip įsukta į tas, nežinau, materialius dalykus, nematerialius, nu į tokią sistemą, kad... Tai va, okay, astia. Įdėjau tėmas draugam, kad visiems žiūrovom. Aš matau Nijolę kaip tik klausimą, turiu į temą, tai jis klausia santykių su savimi ir pasaulio skirtumai. Ar jie yra ir kokie? Nu, įdomus klausimas, tokiu niekad kažkaip negalvojau, o taip, kad vienam klausime būtų. Nu jo, jo yra. Nes su savimi tai reikia žinoti, ko aš noriu. O su pasauliu ne ką jis nori, nes tai yra, nu, praktiškai neįmanoma atspėti. Nu, tarkim, ko nori pasaulis. Taigi čia yra atsisakymas savęs. Tai ką darysi, ko nori pasaulis, tai čia išprotėsi. Čia todėl pirmiausiai save, ko nori aš. Ne? O jeigu į pasaulį santykis, tai turbūt, ką aš galiu tame pasaulyje jo, padaryti. Kas mane padarys laimingų, kai aš o su to pasauliu komunikuosiu. Nu, be abejo, tai dažniausiai kokia profesija, ne, ar veikla, nu, tarkim, kažkas dainininkas, sako, aš su to pasauliu noriu, tame pasaulyje noriu būti dainininku. Ar noriu būti, nežinau, gitaristu, ar noriu būti, ko tik noriu. Bet pirmiausia, gi aš, o po to. Problema, kad viskas nugalvos ant kojų. Nesvarbu, ko tu nori, kai mums sakė, ne, o tu turi ten baigti universitetą, ar tu turi susiras darbą, nu, visokie tokie dalykai. Lygtai skamba arti tiesos. Bet šituose žodžiuose nėra. Daryk, ką nori. Daryk, kas tave veža, kas patinka. Tai vat man tai toks skirtumas yra. Ir mes jo, paskui pradėjom galvoti, ko pasaulis nori iš manęs, bandom prie jo prisiderinti, žalodami save, nu ir aišku, nieko nepasiekėm. Visigi pažiūrėkit, išradėjai, kurieji, nu visi, josgi nekentė, nu kokie tas Ilonas Maskas tas pas, ar ten kažkas dar, ne, kaip pavyzdys. O šitas idiotas, ten Amerikos finansų ministras, sako, čia skyrė NASA ar kas ten, jam ten 2 miliardus ar kiek, sako, išmesti į balą pinigai, ten ta la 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 la. Raketos skraido automobilį, važiuoja infrastruktūrą, kūrė. Matot, kaip, turėl, kad jis darė, ką nori. O ne ką tikėjusi. Jeigu darytų, ko iš jų pasaulis nori, ne jisai ką nori, o pasaulis, tam sakytų, neimk šitų pinigų, nedaryk, tu nevykėlis, to nepavyks. Jo autoritėtas kosmonautas, aš tai prisimenu kažkuris iš gyvų, jo sakė, kad Maskas nusišneka, kad tokio raketos jokios nekils, nieko jis nesukurs. Susidok. Kad nieko čia neįmanoma padaryti ir iš visų ten idiotas, kvailys ir taip toliau, nieko nesupranta. Kuris vienas autoritėtų, kai jis buvo vaikas, žiūrėdavo, kad ten skrysdavo, jis sako, wow, šiandien reikia kurti raketas ir taip toliau. Įsivaizduokit, jeigu jūs klausytų šitų žmonių, kas būtų? Ar mes žinotume Iloną Maską? Ne. Jis klausė savęs. Ir davė šiam pasauliu tą, ką norėjo duoti. Dabar paklauskit mane, o kaip lengviau? Tai aišku, klausyti pasaulį. Nu, tu kalnų. Aišku, alkoholis, aišku, depresijos, aišku, blogi santykiai, su savimi, su kitais. Taip, nu, bet ką aš galėjau padaryti? Nu, ir aišku, tas žmogų ten, kai numiršta ir to niekas neprisimena. Nu, dauguma tenkina tokio, nu, toks gyvenimas.
Man labai įdomu žmonės, kurie mus žiūri. Uždėkit pliusiuką, jeigu manot, kad turit gerą santykį su pasauliu. Tai yra daugiau darot, ką jūs norit ir jums patinka, negu vyksta taip, kaip jums kažkas sako. Tiesiog, jeigu geras santykis, manot, kad yra geras, dedat pliusą. Gali dėti ir minusą, jeigu manot, kad blogas. Ja, gali parašyti, dėl ko blogas. Jo. Liuks. Tai, Jevgenijau, gal tada galim pereiti prie kažkokį testą žadėjom? Ar vėliau truputį, ar kaip dabar darom? Ne, tai gerai, tai galim kažką, neimsim tai, kas bus naujose mokymuose. Bet galim paimti, pavyzdžiui, daug yra, visokių naudotinų, kažkas jau girdėjo, nu tarkim, kas yra testas, savęs pažinimo testas, kas yra ir kodėl aš tavo, tai ir kūrėjau savo, naudoju savo, kodėl. Nes, nu, kaip mes galime sužinoti save? Mes supranom, kad mes visi, nu, aš nesakysiu, kad yra 8 milijardai unikalių žmonių, taip, galbūt piršto ant spaudai, ten dar taip, bet mes šnekam vis tiek, mes valgom maistą, mes gyvenam namuose, mes turim tėvus, mes norim, nežinau, realizacijos, ne, čia yra, nereikia išskirti labai daug, nu, 3, 4, 5, ten, 10 gal archetypų, tipažų, ne, skirtingų žmonių. Suprantat, ne? Ir dėl to, nu, mesgi dabar irgi tam tikram sociume, čia nėra, kad kažkas iš Afrikos, kažkas iš Kinijos, ne, sakykime, mes, nu, čia kalbam lietuvių kalba, reiškia, mes, nu, atitinkam tą gentį, ne, tokia. Ir mes jau 3, 4, ten galų 5 kažkokie archetypai. Dėka to, jeigu mes suprantame, kaip save testuoti, nu, kaip save testuoti, kaip pamatuoti, kaip palyginti save su kitais, ne tam, kad tapti jais, bet tapti savimi, jo, nusikai, kažkas daro verslą. Oi, ne, man per daug atsakomis viską, man patinka kažkokie tai projektai, man duoda projektai, va, aš padarau darą. Ar kitas sako, ne, man duokit darbą, aš atliksiu, nevėlosiu, būsiu ten geriausias darbuotojas. Na, čia ir yra, va, palyginimas. Bet, nu, čia, sakykime, toks profesijos pasirinkimas, o yra gilesnių, kur žino tik tai jūs. Kokį čia duoti pasakyti? Nu, pavyzdžiui, labai vat, geras testas savo užduoti. Kas jums daugiau patinka? Čia svarbu, nu, čia reikėtų, nežinau, nu, vaikystėje nepasakysi, bet jau kokioj paauglystėje, jeigu vasarą ten jūsų vaikai, tikiuosi, jūs duodat jums kažkokią tai darbą, atsakomybę, uždirbti pinigų, nu, kad kaip ir realizuosite pasaulyje, jie ne tik tai ten žvejoti. Tai jau galima užduoti savo klausimą, ne? Savo pačiam, jo, man patinka daugiau savaitgalis ar pirmadienis. Labai svarbus klausimas susijęs su realizacija. Be abejo, su, nu, nesakau dabar, kad ten daugiau pinigų tas uždirbstės. Nesvarbu. Mesgi kalbam dabar ne apie asmenybės mastą, o apie vidinę laimę. Ne ten yra blogai. Tiesiog skirtingų žmonių reikia, nu, pasaulį reikia skirtingų žmonių, tik reikia suprasti, koks esi. Tarkim, kas patinka. Jeigu kažkas pradės gudrauti, tai man ir savaitės, ir pirmadienis, jūs suprantate, ką aš turiu. Jūs suprantat, testuoti galima savai įvairiai. Paleidžiu 2 valandas iš darbo anksčiau, jau planuojat, kur važiuosit, ką veiksit. Sako, galit pasiimti, nežinau, ten 2 dienas atostogų, sako, tau jėga. O kažkas lieka ofise. O kažkas išeina vėliau. Jūs mėgujatės ten savaitgaliu, vaikštot, galvojat, nu, apie ką jūs galvojat, kaip, pavyzdžiui, ten savaitgaliu, galvojat, kaip padirbsiu, kažkas planas komandiruoti, ar galvojat, va, palsiausiu, važiuosiu parke, ten nebuvau, nežinau, eisiu į kiną. Sakau, galbūt iš mano lūpų tai skamba kažkaip, tipo, kad kažkoks sutinginis žmogus, bet čia jūs klystat labai. Tai labai svarbu. Niekas nesako, kad tas žmogus nėra efektyvus tą laiką darbo. Tai niekas nesako, kad tas žmogus negaus, nežinau, gerą atlyginimą, ten ar dar kažko. Taip, jis nebus įkūrėjęs jokio biznio, taip, jis nebus joks ten vadovas, taip, jis ne lyderis, okei, okay, bet jisai jokių problemų, jis gali. Bet jis bus laimingas. Problema, kada sueina, nesvarbu, ar tai paroja, ar tai partneriai, nu, kažkokie. Kai vienas va toks, o kitas sako, man savaitgalių nereikia, aš laukiu pirmadienį, dirbu penktadienį, šeštadienį, sekmadienį, visada, vakare, man tai įdomiausia gyvenime. O aš galiu kalbėti apie ten veiklą, darbą, projektus, man įdomu akis degė taip toliau. Ir aš nekalbu apie 18 metų, 20 metų, ten jo vaikinas merginos, kur nu, nieko nėra ten jo. Ne antras pusės, ne vaikų. Ne, nu yra tokių žmonių, kurie va taip. Va visada.
Ir jeigu jūs suprantat vienas kitą, čia yra komanda. Nesuprantat, kad ir versle, ir projektas, ir darbe reikia ne vienodų, ne žmonių, o skirtingų. Kaip krepšinio komanda, kaip futbolo. Nėra 11 vartininkų ar ten 5 polėjų. Tai va čia yra, o mes nuo šito bėgam. Jeigu šaugom šeimoj, kur vat kažkoks buvo kita santvarka, o mes vat kažkodėl kitokie. Ir mes save laužom, galvoju, kas man yra. Svarbus testas apie save. Svarbus. Tai paprastai sakau, čia ne taip, jis turi su juo pradirbti, prieš miegą padirbti, va tokią situaciją sukurt, kitokią situaciją sukurt, kitokią, va tokią, tokią ir taip toliau. Svarbu neieškoti pasiteisinimo. Ne, nu jeigu man mokėtų padoro atlyginimo, kai žmonės šimėgsta šnekėti, tai aš pirmadienį laukčiau. Čia yra pasiteisinimai. Baimė suvokti save. Baimė suvokti save. Koks jis iš tikrųjų. Nes visur balansas. Kažkas sakys, kurio būt geriau. Atseit yra pasirinkimas. Ne, nes nu, jeigu jums ne 18, tai pasirinkimas sudėtingas. Tai kurio būt geriau. Ir ten trūkumų ir privalumų. Ir tam žmogui reikia įtampos ir valios disciplinos. Vienam palsėti, o kitam padirbėti. Taip yra. Bet tiesiog mes tokie. Ir tai svarbu. Tai svarbu. Matau, nu ne tai, kad ten daug, sakykime, ne, bet tikrai matau žmonės, kurie mano apie save, kad jie va tokie. Vat jie va verslus, jie čia dirba, jiems čia projektai. Bet aš niekada su jais nekalbu apie verslą. Nors aš labai jums. Niekada. Jis kalba tik, kur valgiu, kur buvau, kur eisiu. Ten paskui kažką vakare dirbu, ką tu dirbi vakarais. Savaitgėlis, sako, kažkoks tikiu, kam, savaitgėlis tik man palsėti. Ir vat, o jie nesupranta savęs. Kaip mano, turi rezultatų? Aišku, ne. Neturi. Tik savęs suvokęs, dėja ir beje, koks be būtum, pasieks rezultatų. Todėl tai pasaulis turi Hitlerių. Turi Musolinį, turi Staliną. Taip. Mes jau, aišku, kalbam apie asmenybės mastą, bet iš esmės suvokia save. Kad va taip, Steve Jobsą, kuris jo, irgi va, buvo ten, nemiego jo, ten ir taip toliau. Nu, yragi daug ir lyderių, ir žymių žmonių, kurie nemiego ten, jie ten nemalonus, ne, taip toliau, ne. Nu, tokie. Dabar, ar jie, sakykiu, ten, visada, koks tu esi gerai, ne. Bet nesuvokia save, negali koreguoti. Nu, jeigu nežinai, kas sulūžia, arba kas blogai dirba, arba kažkas, kas negaloja kažkoks, tai nežinau, blogai dirba organas, jeigu nesupranti, nepripažįsti, sakai, man viskas gerai. Negali koreguoti, negali ištaisyti. Tai čia tik vienas vat, mažas, kuris labai svarbus. Nu, supraskit šitą dalyką, kai tokių testų yra apie save gali 100. Bet jeigu 100 suvoki, atstatai save į savo vietą. Ir tada yra antras žingsnis. Išdrįsti būti savimi. Išdrįsti. Būti kitiem nemalonių, ne tokių, kokie jie tikisi. Santvarką greut visą aplinkoje. Jei santvarka bus tokia, jūs apsuvokit, kad jūs netoks, jūs norit kito, jūs norit tą. O, baisu, įsipareigojama, tokie dalykai. Nu, tą dalykit, kur esat. Kentėkit toliau, apgūdinėkit, melokit savo, kad nieko čia taip, ieškokit. Ieškokit, kaip aš matau dabar daug psichologų ir visų tų dalykų irgi, tai ką išgirstų kažkur, ką pasako, nu tą, ką žmogus nori girdėti. Tada žmogui patinka. Viskas su jumis bus gerai. Bus, kaip pasidarysit. Jeigu netenkina, Astio, gal tokių klausimų atėjo? Nu, nežinau. Kas, kam pirmadienis, kas savaitgėlis? Tik sažiningai. Pagalvokit, taip ramiečiai, testas. Pagalvokit ir surizikokit. Parašyti. Ar tikrai pirmadienis? Jeigu nebus savaitgėlį metus. Nebus metus savaitgėlio. Duokit savo tokį testą sudėtingą. Nemalonį. Tai ką, dirbti visus metus reiks? Taip. Gerai, man biškį galva susisuko. Testas labai neblogas. Mes prieš tai uždavėm klausimą. Koks yra santykis su pasauliu. Marius rašo, kad minusiukas juokiasi ir paskui sako, nu tai nauji mokymai, tik jau paeisi pliusą. Tikrai taip. Tai galim pašnekėti apie temą, jog vasario pirmą dieną startuoja nauji mokymai iš tavo Jevgenijau knygos, kurioje yra per 43 temos net. Tai mes turėsime begalę testų,
9 pamokas, 18 valandų, viskas vyks online, tiesiogiai galėsite ateiti ir užduoti klausimą, įsiaiškinti, neliks neatsakytų klausimų, dirbsim tiek, kiek reikės, kiek bus klausimų, kiek žmogus giliai norės suprasti, pažinti save. Ir ką, ir šiandien turim dar iš atskirtinės. Bus labai stiprų, pats dirbsiu, tai tiesiog kiekvienas galės testuotis, ateiti ir čia bus gyvinė įrašas. Tai čiupkit, dar aš žinau, kaina gerai, ne, man atrodo, kiritojus kažkaip, tai čiupkit. Taip, taip. Jo, imsim testus, jo, giliai. Tikiuosi, suspėsim per 9 pamokas, tiek po 2 valandas, manau, kad nuspėsim, susidėliosim. Viską priklausys, aišku, nuo jūsų klausimų. Taip. Bet vat šitas testas, jis labai svarbus ir pabandykit save pakamantinėti. Pabandykit. Labai, pavyzdžiui, įdomiai būna. Sakau, tarkim, nu, be savaitgalį ar galėtum. Ne, taigi reikia balansų, taip toliau, ne, sakau, ok. O be darbo metus? Žmogus. Galėtum. Tai kaip tik. Kaip tik Evgenijau pasakėjai ir turim, Miglė rašo, man abu, myliu abu savaitgalis ir pirmadienis, po savaitgalio laukiu pirmadienį. Nu, va, tai čia ta tema, Miglė, be darbo arba be savaitgalio. Pajus vidų emociją, energiją, pajus dabar, va. Nebus savaitgalių. O, nu, kaip ir protas bando negintis, kažkoks skausmas sunkumas. Aš jau, Miglė, tavo klausimą, nes šiek tiek gal irgi taip galvoja. Ir pajungsiu, be darbo metus. Ir taip. Normaliai. Nu, klausimas, iš kur pinigų? Nu, mokės pinigus, tiek pat. O, galiu nedirbti. Aišku, sakys, ne, man bus nuobodu, bet reikia realiai išjaust. Nebūna tų dviejų dalykų. Nebūna. Bet čia sakau, čia reikia suprasti, kur polinkis. Kai per vidurį, tai nieko. Nu, negali būti vyras ir moteris. Ne, nu, suprantat. Nu, tiesiog arba taip, arba taip. Jo yra visokių sužalotų. Vyriška moteris arba moteriškas vyras. Ne, nu, suprantat. Ne, taigi čia yra pusiau. O yra, nu, normalu. Nėra jokio ten, čia, nežinau, darbeikit, pasakykit, pusiau padariau darbą, kažkaip ten jau pasibaigė, ne, visi pusiau, o kažkur, kur patogu manipuliuoti, nu, žinai, čia negali būti kategoriškas, arba jums atlyginimą pusiau sumokės, o jūs kažkaip iškart taip sakysit, mesgi susitarim konkrečiai. Tai va. Aš galvoju, kad visi šitie pamoka, ką mes šešnekam, jeigu nebūtų darbo dienos, nu gerai, savaitgalio, kad nebūtų, būtų blogai, bet jeigu nebūtų darbo dienos, gal aš manau būtų dar blogiau. Nes, vat ką aš ir prieš tai sakiau, aš daug apie pats apie tai galvojau ir čia ta pati istorija yra, kai žmogus sako, aš norėčiau gyventi prie jūros, ten kažkur, vienu žodžiu, nieko nedaryt, nu tai padirb metus, pasimk ten, nežinau, 3-5 tūkstančius eurų, nuvažiuok į palangą, įsinomauk, būtai sėdėk ten, 3 mėnesius nieko nedaryk ant tos jūros. Ir pamatysi, kaip tiesiog mums, kaip aš apie save žinau, kad tik išsimuši iš kažkokios disciplinos, tada viskas sulėtėja, užie kažkur nespėjai, pasidarai vangus, pamėgoji iki 10, jo atsikelė patinės, kol čia kažką, žiek jau 12, ir nieko, diena jau baigės, tuoj 4 temsta, 12 atsisėdai, kompą atidarėjau, uždarėjau 4, viskas tamsu ir nieko nėra. Tai vat, jeigu nedarbas, tai manau, mes iš vis daug, retas kuris daug padarytų žmogus. Čia labai reikia pažinti save, suprasti. Gal nereikia, o gal nereikia daryti daug? Nu, kaip pavyzdžiui, ne? Nu, jeigu nereikia žmogui to, bet... Nu, yra, kažkas gyvena, pavyzdžiui, kas nors kokie Pierloj, Prieloj, gal nu važiama, nėra sezono, vasarą čia tiek privažiuoja, ne, turistų ten nuomoja, paskui vėl žvejoja, toks jų ritmas, toks tempas, ir jeigu jie laimingi, ilgai gyvena, nėra problemų, alkoholizmo, taip toliau, nu, suprantat, ne, tai reiškia, neįna jie prieš save, ne, aš turiu tokį vieną draugą, tai irgi, geriausiai vietą gyventi, sako, tai Lyda, ta prasme. O jūs, nu, biznio žmogus, aš, ką ten daryt? 300 gyventojų nėda yra. Tarkim, jie geriausia vieta. Kaip? Jeigu tu biznio žmogus, tu kur? Jeigu tu tikrai ten. Tai Londonas? Bent jau. Nu, bent jau Vilnius. Tai reiškia, meluoja savo. Apgūdinėja save ir jau to nėra rezultato. Todėl čia klausimas ne apie tai, kokie jūs būti. Čia klausimas, kaip būti laimingais ir turėti rezultatą gyvenime. Nu, pagalvokit. Kiek reikia energijos, pastangų, valios daryti tai, kas jums nepatinka,
ir kiek jūs gaunate energijos, ir tiesiog tai lengva, kai darote, kas jums patinka. Įsivaizduokit. Koks skirtumas. Ir man labai keista, kad žmonės nenori suprast save, daro kažką per protą, toliau, kur nu, jeigu ne tu darai tai, kas tave veža, ir ne visada gaunasi. Prisiminkit visokius ten startolius, visokius, ne, nežinau, verslus, ten, nes buvo matininkystė, ten žmonės metų metais mėgautis, svajodami, bet tai ir tai žlunga, bagratuoja, savizokia, tai kiek yra galimybių pasiekti kažką gyvenime, ką nors padaryti, kai daro tai, kas jums nepatinka. Tai va tokie rezultatai paskui yra, vos išgyveni, vos ten, sveikatos nėra, nuotaikos nėra ir taip toliau. Todėl aš labai rekomenduoju įsiaiškinti su savimi. Estiu. Kad tik būtų taip paprasta, nu, aišku, yra būdų. Yra būdų, kaip tai padaryti. Vienas iš jų jau nuo vasario pirmos. Taip. Gerai, mes klausėm apie savaitgalį ar pirmadienį. Lina rašo, pirmadienis, nes prasideda nauja savaitė, viskas tipo nuo nulio. Nauji planai, nauji tikslai ir taip kas kart. Gerai, puiku. Aš jūs jau patys spręskite. Tikrai niekam neturiu teisės pasakyti, kaip ten turėtų būti. Kalbu iš savo patirties, ne, pas mane galbūt daugiau išreikšta kažkokia tai viena pusė, ne, gal tai susijęs su tikslais, su svajoniu išreikšta, tai aš tą jaučiu jautriau jaučiu, ne, kada man savaitė nėra ką veikti, nes aš galiu likti veikti bet ką. Nu, tiesiog visiškai pasirinkimą turiu, tikrai, nu, o man neįdomu, ne, o norisi su kažko susitikti, pakalbėti, padirbėti, gaila, kad kiti atsus, nu, polsiauja šeštadienį, sekmadienį. Nu, va taip. Todėl žiūrėkite, nu, taip pabandykit pakelt save. Kažkokį kitokį galbūt. Kitokį pojūtį, kad pajus, aš jau konkrečiai jaučiu. Tai nečia, kad nesi nori polsio ir taip toliau, bet tai visiškai ne taip. Ir kaip atrodytų mistiškai, ne, kad gali veikla, darbas jūs užkrauti energiją. Ir gali, ja, kad reikia polsio. Kitaip jūs nepatemsit. Nu, jūs, kažką žmonės, nepatems. Galiogi savaitgalis padarytas. Žinot, pagrindinį atsakymą. Tokio žmonės dirba, veikia, dirba, gyvena ne jiems skirtus gyvenimus. Ir jeigu nebus poilsio, jie nepatems. Nepatems. Todėl reikalingas savaitgalis. Ir galbūt dėl tos priežasties čia bando taip pamanipuliuoti, kad bus 4 dienų savaitė. Nes gal įtampa, tempas, greitis tampa nepakeliamas. Jeigu psichologų, psichiatrija taip daugėja, o žmogaus gyvenimo kokybė gerėja, galbūt irgi priešiu, kad nu nieko, ilsėsitės daugiau. Galbūt, nežinau. Bet akivaizdu, ne, jeigu žmogus daro tai, ką nori, jam nereikia ilsėtis. Kam ilsėtis nuo to, kas tau patinka? Nu pasakykit, kam ilsėtis nuo to, kas tau patinka? Išsivaizduokit savo kažkokį topinį gyvenimą. Nu, topinį, nežinau. Jūs nenorėsit poliusio nuo to, kas patinka. Nesvarbu, kas tai yra. Nu taip, testų testas, įsiaiškinkit. Ai. Gerai, Audrius klausia, aš gimiau pirmadienį, ar tai gali turėti įtakos, jau man patinka pirmadienis kaip atgimimas. O, kai visi, kas gimė šeštadienį sekmadienį, dabar džiaugsis. O, dėl to mėgstu polisį. Ne, manau, kad ne, aš man atrodo gimė šeštadienį naktį, man atrodo kažkas to, kad ten tai. Manau, kad iš penktadienį šeštadienį, man atrodo. Tai kad, nežinau, nemanau. Judita sako, kodėl nepasidaryti trečiadienį išeiginį, o ne savaitgalį. Taip, tai kad ir pirmadienį. Tai aišku. Jo, kurkit savo, pažiūrėjau, vat kas man neliečia, aš tik iš savo praktikos galiu kalbėti. Man patinka tai, kaip aš gynu, nes iš tikrųjų aš galiu padaryti antradienį, trečiadienį, sakykime, polsio dieną, bet tuo pačiu aš ten galiu šeštąjį sekmanį dirbti, ne kaip pavyzdys. Man patinka toks dalykas, nes aš noriu ilsėtis, kada aš pavargęs, o niekada man leido. Nu, šeštąjį gali palisėsi, sako. Ar dar ką nors. Aš noriu, kada aš pavargęs, o niekada galima. Tai va, bet čia, nu, nežinau, čia matot, jeigu nesat, nu, tarkim, tu kaip aš, jokio valio disciplina neišeis. Todėl reikia pripažinti tai, kad jeigu jūs esate vietoj, nu iš tikrųjų žiūrėkite, koks dalykas.
Visi mokymai dažniausiai skirti kam? Kad privers save daryti tai, ko tu nenori. Kas nepatinka ir kas netavo. Nu, netaiko kažkam konkrečiai, bet žmogui. Suprantate, visi mokymai ir visi, kas ieško knygas, skaito, tai kaip? Valdyt laiką, valia discipliną, ritualai, ten, nežinau, ko tik nori, afirmacijos, ten rebriefing, kam, kad darai ne tą, ką nori, gyveni ne taip, kaip nori gyventi. Ir tu ir bandai save apgauti. Ir viską, ką ieško, kaipgi man čia būti laimingui, nelaimingam. Kaip man čia būti motivuotum, ten, kur aš negaunu motivacijos, negaunu energijos. Kaip man, kaip santykiais visi tai. Tik kaip išgyventi juose, kur tu nesi laimingas, tau netinka, netitinka, bet vat kaip su savimi dirbti taip, kad man patiktų, kas man nepatinka. Nu, tiesiog utopija. Kodėl? Nes žmonės bailūs. Jie sunkiai keičiasi. Jie labai sunkiai eina į kitą lygį kažkokį. Ir jie sėdi tempę darbę, santykiuose, nežinau, ten dar kažkur. Nu ir aišku, to naudojasi ir prirašo ir viskas dabar, o ten kol knygas skaitai, kol ten kažką taikia, o metai pratempi santykius, po to dar pratempi, darbę pratempi, dar kažkur. Ir paskui žiūrėk ir pensija. Prisiminiau tokią juokingą antraštę, mačiau, gal nelabai juokinga, man pasirodė tiesiog juokinga, buvo parašyta, kaip antraštė, kaip suprasti, jog turite toksiškus santykius. Kaip? Nežinau, neskaičiau, tiesiog nesupratau, kam tokia informacija yra reikalinga iš viso. Kam žmogui žinoti, kad jis gyvena kažkur ir gilintis į tai, kad suprasti, jo gyvena blogai. Ką? Tik tokio psichologai, aš sakau dabar. Tik tokio psichologai, žinai, ten. Kaip manipuliacijos dabar visur. Visi manipuliatoriai, žodžiu. Dabar visi ir rutini, viskas, visi požymiai, viskas. Čia yra ten, kaip paklausai, tokia utopija. Nu, yra žmonės, mes visi turime, mes skirtingi, mes turim poreikių, mes bandom juos išreišti, taip kaip mokam, niekas nemokino. O čia sėdi savo, žinai. Tai va, todėl, aš tai gal yra klausimų. Taip, Teresa dalinasi, jog kai pavargus atrodo, kad laukia laisvų dienų, o kai būna laisvadienis, susigalvoja darbų. Nu tai, taip, būna ir taip. Čia šiaip įdomi tema, nes mes kažkaip tą poilsį įvairiai suprantam. Kažkas supranta gulėti tiesiog, o kažkas pailsi kažką darydamas. Gal, Teresa, čia yra tavo toksai poilsis, tik to gal ne visą laiką supranti. Taip, nu kaip būna, žiūrėk, koks nors kelionių, koks nors tas, kaip jis, tas Gasanovas ar kaip, ne, jis keliauja. Nes įsivaizduokit, iš dalies galbūt jam patinka kelionės ir naujos vietos. Ir kiti, kas sako, nu tai aš neturiu milijonų, kad galėčiau keliauti. O kiti sako, aš vat, norėčiau keliauti visur. Tai padaryk tai darbu. Žmonės yra pavyzdžių daugybė, kur vat, padaro tai darbu. Tai va čia yra esmė irgi dalykas, kad jis, priežiškis, nu, sakykime, aš kaip pavyzdėmu, jo, sakykime, suprato, koks jis yra, kad jis bus laimingas, energingas, nu tai reikia tai pavers darbu, jam dar ir pinigus moka. Tai va čia todėl irgi reikia gilintis. Mes dviejose pusėse, aš netikiu, kad mes būna. Nu, reikia taip utopiškai žiūrėti, kad jau viskas, niekas nesilsi. Nu, aišku, ilsisi, bet suprantat, nėra tos tokios vat, sistemos, kai tu ten dieną, kada greičiau baigsis, taip toliau. Nu, ne savo vietoje esi. Šeimų sutirština tą situaciją, aišku. Gerai. Lina dalinasi, kad yra tekę dirbti per vasarą ir turėjo tik 3 laisvas dienas, nes taip reikėjo, turėjo tikslą. Ar verta buvo, Lina? Jo, nu, geras testas, žinai, reakcija kokia, ne, pavyzdžiui, 3 dienas turėjo visą laiką dirbo, nieko, fainai, o, reiškia, galima eiti į didesnius projektus, galima kažkur, tai ne, reiškis, ne, plačiau, nes ekstra žmogus, kuris reikalingas, kai aš pasakoju, čia vienu draugų startuolis, ne, aš važiuoju 24, nežinau, kur aš nuvažiavau, ar kūčio, ar tą kalėdų vakarą, 8, važiuoju profesą, jie dirba, visi turi vaikų šeimas, jie dirba. Tai ką? Nu taip, todėl pas juos didelė kompanija. Čia vėlgi, ne, vat, reikia suprasti, ko nori, vat, norisi kažką tokio ar ne. Yra dar irgi paprastas testas, žmogus duodantis ar imantis. Čia irgi testas yra, mėgsti duoti ar mėgsti imti.
galvoji, kur kas čia man gero, ar galvoji, kaip čia ką pakeisti ir sutvarkyti. Dar vienas testas, bazinis irgi. Aišku, kažkas sakys, kai energijos turi, nereikia kalbėti pinigai, ten, energijos turi, pilnas esi. Informacijos ir dalinsis patarimai, sakykime, ne, energijos norėsi padėti. Bet aš nieko ne apie tai. Yra vis tiek nu, žmonės, kurie nori imti, kiti nori duoti. Taip, pasaulis, ačiū Dievui, toks, kad neišeina jiems tik imti, neišeina tik duoti, tai jis balansuoja, ne, kaip nekeista. Bet ačiū, nu, gerai, kad taip yra, neišeis. Bet yra žmonių, kurie, tai va, irgi reikia žiūrėti, kokie jūs suformuoti. Kokie jūs, jeigu jūs galvojat, kur čia man, kur čia išgauti, kur čia daugiau, kur man čia kokį atlyginimą mokėsi, ar sakyti, kaip aš galiu būti naudingas. Tai irgi požiūrėt, bet tai blogai gerai, ne. Nėra gerai blogai. Pasaulyje visi reikalingi, reikia rasti savo vietą. Nu, ne tai, kad kažkas nustatys, jūs patys nustatysite. Imt norit, gerai, ieškokite, kur galima daug gauti, kažką daryti, nežinau, ten. Kažkur prekiaukit, nežinau, tradingit bitcoin ar ten dar kažką. Nu, kaip pavyzdys, ne, kur tu jokios vertės nesukuri, bet tu ten užtat gal nu, pasireišk, kodėl ne. Jūs kaifuosit, jūs uždirbsit, jo, realizuosit save, va tai. Nu, aš nesugalvoju geresnį pavyzdžiui čia toks. Žiūrėt, kaip tikrinti? Kaip tikrinti? Kiek laiko aš galiu duoti? Kiek energijos man užteks dalintis? Kiek man laiko užteks daryti ir negauti nieko atgal? Ką aš galiu atiduoti? Kiek aš galiu investuoti? Ir kitas, kita pusė. Čia man, kas čia man, ko mažiau daryti, ko daugiau gauti. Jeigu reikės kažką investuoti, ne. Jeigu daugiau daryti, ne. Ir taip toliau, reiškia, linkė žmonės įgauti. Nu, aišku. Taip atrodo, bet čia tik labai klaidinga, čia jau per knygas visokios mokymus, eigegei, davai, tu lyderis, ten tik pirmin, čia jėkinga, kaip ir įmonės vadovai, perka mokymus savo darbuotojams, jėkinga. Tik duoda pinigų ir nupirka, ką nori. O tada bus pagalba darbuotojams, kam pirkti, nes čia tu savo perki, kad pas tau uždirbtų daugiau, o ne jiem, jie nenorigi mokymų. Nu, jeigu nori, tai okei. Okay. Va čia labai, va tai irgi taip. Ir žiūrėti. Kažkas nėra tas, kuris, pavyzdžiui, gal dabar jūs esate, kuris galvoja, tik kur man čia kažką gauti. Nu, neduoti, o gauti. Nu, duosiu, bet taip, galėčiau neduoti, neduočiau, bet paimčiau, suprantat? O yra žmonių, kurie sako, tą darom, tą rizikuojam, veikiam, judam, o kas iš to? Tai ten žiūrėsim, davai. Reikia savi irgi testuoti. Jūs energija išeinanti, ar jinai... Ir čia nepriekotinė kažkokie vampyrai, taip toliau. Ne, aš kalbu apie gyvenimą, realų, save testuoti. Galimas variantas, kad jūsų aplinka, auklimas, dar kas nors, pavertė į jūs į tokį bopšų žmogų, kuris nori imti. Kaip supras, kad jums tai netinka? Jūs nelaimingas, jūs nieko negaunat, jūs neturi daug, nors galbūt jau ten ne vieną dešimtį bando atgauti. Suprantam. Gali būti atvirkščiai, jūs vis duodantis, visiems padedantis ir taip toliau, taip toliau. Ir nieko gero iš to nėra. Nes mūsų nu, visata, jo, gamta, jo, jinai sinchroniškai, jinai dėsninga. Jeigu savo vietoj, pas jūs viskas bus gerai. Plius, aišku, jūs turite energijos. Todėl čia aš dabar nepasakosiu, ne, kur pritaikytina. Žmonės su šitom skirtingam energijom, tokiu, ne, aš čia neužtruks. Bet suprantat, iš kur ko jis auga. Irgi bazė. Tiesą sakant, ne viską supratau, bet tikiuosi, kad dar pakalbėsim tą temą ir noriu dar priminti visiems, kad dar plačiau galėsim pakalbėti vasario pirmą dieną, nes startuos nauji mokymai. Taip, jau kitą antradienį jaučiau, jau, laukiu. Taip, tai bus smagu, bus gyvai. Bus daug testų, man labai patinka, kad vėl būsim grupėje visi, galėsim bendrauti, parašyti, atsakyti, pakartoti. Taip, padėsiu kiekvienam. Taip, grupėje, tai manau, nedidelė bus gal kokie po 30 ne, žmonių kažkiek su biškiu. Tai bus pats tas. Liuks. Galėsiu telegramį užduoti klausimus, pats atsakysiu, jeigu kažkas bus neaišku. Bus intensyvus toks, 3 savaitės bus intensyvios. Bus smagu, pats laukiu, bus geras labai. Mokymų produktas bus geras labai, tai labai fainai. Taip, tokių dar tikrai nebuvo ir
Aš irgi labai laukiu, bus labai įdomu pasibandyti, pasitestuoti ir turėsim tokią seką ir bus labai linksma, tikrai. Visada smagiau yra dirbti komandoj ir dar vienas tas dalykas, kad mes ir toj grupiai būsim ir kas antrą dieną bus pamoka, tai žodžiu toks intensyvus, rašysim, spręsim, sugalvosim kažkokių gal tikslų išsikelti, kažko pasiekti, padarymi žodžiu. Taip. Viktoras rašo, kad irgi laukiu. Super, Viktorai. Taip, Viktorai, pasimatysim. Sonata taip pat. Bus smagu, bus stipru, ruoškitės, nes reikės galvoti, nebus taip. Mato, čia testai nesudėta taškelius. Čia pasikeisti tokį. Nu, suprantat, kad aš pasikeitėsi žmogų, kuris aš niekada neįsiu prieš save. Tai yra, neįsiu ten, kad man neįsiu tokio gyvenimo tarp ar kažką, kur man savaitgalio reikės laukti. Kad aš darysiu tai, kas man nepatinka. Jo? Nes aš aiškiai suvokiu save. Taip pat visiems, kas sakys, ne, man tik tai, jeigu yra savaitgalis, puiku, tai bus nuostabus žmogus, kuris pilnas energijos, kuris darbštus ir ten ir laimingas. Akivaizdu. Jeigu tai žmogus įmantys, mes žinome, kad jis įmantys, žiūrint į save, patraukėm į savo pusę ir siunčiam kažkur, kad jis perrinktų ir mum. Suprantat? Nu, kaip sako, nu, čia taip be žaidimų, jo žydas skupas. Sako, skupas, kada jis prieš tave. Bet jeigu su tavim komandoj, sakė, o, sutaupėjai pinigų. Suprantat dalykas? Nu, iš esmės tas vat, skupas tai yra tas, kuris nori gauti. O kitas, kuris dalinasi, ne? Tai gal atviršiai? Tai gal mums duoda, ne? Mūsų komandoj blogai, nes jis visiems išdalins. Suprantat, kaip yra įdomiai. Ir jūs turit aiškiai tą suvokti. Suprantat, jūs galvojate, čia aš taip papasakau, jums tai čia galvojate, ką man taip daėjo? Čia galvojate, kažkokios varnelės uždėjau? Perskaičiu knygų, ne, čia yra, nu, čia gyvenimo mano kiek patirčių ir išvados. Išvados. Turiu laikykite skėdėjai, bus, nu, tai, kas vėl negi nepamiršite. Kas mokymus praėjo, mano žino, kad tai pakeitė gyvenimą. Ašgi pabendrauju ir po 2, 3, 5 metų, nu, sutinku, pabendrauju, būnu čia. Tai tikrai žinau. Aišku, kas tai priėm įsileido iš širdį. Jeigu ten tiesiog pažiūrėjot, ten kažką nieko naujo, nu, okei. Bet jeigu jūs įsileidėte save, tai tikrai jūs pakeitė. Todėl manau, kad testai labai pakeis. Aš pats irgi labai laukiu, nes noriu pats pratestuoti ir save. Bus labai smagu. Manau, kad dar atrasim dar kažkokių naujų dalykų, nes šitus du, jų nėra knygų. Šitie du, šitų dviejų nėra. Manau, kad pakeliu beidami, aš sukursiu kažkokius dar, man ateis kažkokie suvokimai. Tai manau, ten ties 40 nesustosim, žiūrėsim, kaip bus, bus įdomu. Tai ką, draugačių, uždėmėsi, nu, du testus gavot, pasinaudokit, pasidalinkit, pasiginčykit su artimais, pažiūrėkite, kas yra kas. Taip pat jums tai padės kurti komandą, kurti santykius, jūs pradėsit suprasti, ne, kad, nu, akivaizdu, kad tada aiškiau, kokie tai žmonės, ir čia nėra manipuliacija, ne, kad pasiek savo tikslą, vat nekenčiu šitų dalykų. Kokiu būt, kad parduot, kokiu būt, kad pasiek savo tikslą. Žmonės tokie, tai reikia ten. Supraskai žmonės, nereikės nieko nei manipuliuoti, nei ten, visi suprasite, kas žmogui geriausia. Ir visi bus patenkinti ir laimingi. Tęsti jau tada aš atsisveikinu, visus laukiu mokymuose, yra dar vietų, taigi pasimatysim antradienį, bus tikrai smagu. Su jumis buvo Evgenijus, ačiū Asti už organizavimą, gero vakaro visiems. Iki. Ačiū Evgenijui, iki. Tai ką, aš galiu tik tai pridurti dar kartą, daug aptarėm šiandien įdomių dalykų, dar aptarsim nemažai jų per ateinančius mokymus ir vat ką pasakė Evgenijus, kad reikės dirbti ir kuom šie mokymai bus kitokie, kad mes būsim visi komandui. Tai tiesiog nebus taip, kad jūs vieni kažkur kažką skaitot, kažką supratot, nesupratot, gavos, nesigavo. Čia bus taip, ateinam, vyksta pamoka, po pamokos klausimai atsakymai, sekančią pamoką pradedam nuo klausimų atsakymų, ką supratot, ką suvokėt, kas neaišku buvo. Tarp pamokų jūs būsite visi prijungti į Telegram kanalą, sujungsim tokią grupę, ten galėsit bet kada, kad ir vakare, nežinau, jums ateis kažkokia mintis, bendraujant su šeimos nariais kažkur esant, jūs galėsite parašyti, užduoti tą klausimą. Ir Evgenijus, kada tik tai ras laiko, atsakys, labai įdomu, jis atsakinė balso žinutėm, tai gaunate dar tą emociją, energiją pereina pas jūs, tai vienareikšmiškai, jeigu tik tai dalyvausit, jeigu būsit, gausite rezultatus, kažką suvoksite, suprasite ir įsispręsite.
Jeigu jums to reikia, labai kviečiame į mokymus, be abejo, jie bus labai įdomus. Tai toks va buvo laivas, kalbėjome apie santykį su savimi, palietėm keletą testų. Ačiū visiems, kurie buvo. Jeigu kas neaišku, parašykit komentarą, paklauskit, parašykit mums į info at Alliantium arba tiesiog į messengerį Facebook'e Alliantium tobulėjimo ekosistemą. Ačiū visiems labai už dalyvavimą, už šį vakarą. Su kažkuriais pasimatysime mokymuose, o visiems kitiems sėkmės ir iki kitų kartų. Te.